very important win for us after two losses in LKL. That we controlled the game all the time. Only thing what was bad for us is the number of turnovers. 21 is too much, and third time in a row, somehow we cannot close the game. In Utena, plus 10, 5 minutes until the end against Ulm, plus 19 third quarter, here plus 15. And in that moment we must play smarter, and okay, we are not experienced, special guard position, but we must play smarter. Tai trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, jog tai labai svarbi pergalė mums, ypač po dviejų nesėkmių LKL. Treneris sakė, kad kontroliavome visas rungtynes. Vienintelis blogas dalykas tai didelis klaidų skaičius šį vakarą, o pabaigoje ir vėl nepavyko uždaryti rungtynių, kaip kad ir ankstesnėme mače su Utena. Ir treneris sakė, kad pabaigas reikėtų galbūt žaisti šiek tiek protingiau. What was the main problem in the end of the game? I mean, problem is because we stop executing our offense, and somehow we not give up. We start to make that mistake in defense. So problem, you know, if I know that problem, I will solve that, and we will not do that. So it's like maybe it's process, maybe we must go through that. So, but as soon as we can, we must solve that, because we will not have too many games like this that we can gamble at the end. Treneris buvo paklaustas, kokia didžiausia problema šį vakarą buvo rungtynių pabaigoje. Tai treneris sakė, kad galbūt prastai žaidė polime, bet na, jeigu žinotų vieną problemą, tai iškart pabandytų ją ir išspręsti. Coach, 13 turnovers in the first half and only 6 after the break. Where you struggled the most in the first half and what changed after the break? No, I think about 20-21 in total, so it's according to my stats, so it's okay, too much. Yeah. Sometimes, you know, in some easy fast break, we made some behind back pass, or we make one dribble more. Sometimes we don't set a good screen. Sometimes it's lack of focus. So it's like it's not one thing to solve that. So, like I said, we must play on same level, focus of concentration all 40 minutes. Treneris buvo paklaustas apie didelį klaidų skaičių, ypač pirmoje rungtynių pusėje. Treneris atsakė, kad kartais galbūt greitose atakose atlikome sudėtingus perdavimus, kartais statėme prastas užtvaras, ir tai būtent lėmė didelį klaidų skaičių. Vienos konkrečios problemos treneris neišskyrė. Stefan Pena finished the game with minus 6 efficiency, but had the best plus minus stat plus 10. How did you like his performance? Really, I don't watch statistics. I try to follow situation on the court. I saw that he pressed the Ritas guard. He called some smart offensive plays. So it's okay. He didn't score, but I mean, for us, it's not most important that we won. Treneris buvo paklaustas apie tai, apie Stefano Peno pasirodymą, kuris surinko -6 naudingumo balus, bet turėjo didžiausią plius-minus rodiklį komandoje. Tai treneris atsakė, kad nežiūri į statistiką, stengiasi žiūrėti į tai, kas vyksta aikštelėje. Stefanas Peno gerai spaudė varžovų gynėjus ir nors nepelnė taškų, bet tikrai atliko gerą darbą. Coach, are games with Ritas more special for you after the last year's finals, or you look at it as a regular season game? No, regular season game, it's just beginning of the season. Okay, I mean, for us, for sure, motivation, because we play against LKL champion, but it's just October, and I hope that we will have more important games on spring. Treneris buvo paklaustas, ar šios rungtynės buvo kuo nors labiau ypatingos, prisimenant praėjusio sezono finalo seriją su Rytu. Tai treneris atsakė, kad na, tiesiog tai buvo eilinės rungtynės reguliariame sezone. Aišku, žaidėme su praėjusiu metu čempionu, bet treneris tikisi, kad tos svarbiausios rungtynės dar laukia ateityje. Talking about the progress, you won both games during this week. How do you like team progress during the start? It's also, like I said, it's just October, you know. Also, if we compare, everyone compare us with the last year team, so also we didn't look well in the beginning, so it's nine new players. But in club, it's most important thing that all people in club, we understand that, and we have patience, and we will try to do our best this year. So I cannot say that I'm satisfied. It's always good that
if we see some step forward. Treneris buvo paklaustas, kaip vertina šiaip sezono progresą, šią savaitę iškovotas dvi pergalės. Treneris atsakė, kad visi lygina mūsų praėjusio sezono komandą, mes taip pat nepradėjome gerai, bet ir vėl turime daug naujų žaidėjų, 9 naujų žaidėjus, ir treneris atsakė, kad turime būti kantrus ir džiaugiasi to klube, būtent visi tokie yra. Sveikinimai Lietkabeliui, pelnyta pergalė, jie šiandien buvo geresni mažose detalėse. Mums tų mažų detalių gal trūko, priartėdavom iki 2-3 taškų ir kažkokia viena naivesnė klaidelė gynyboj. Ir vėl tie pramesti laisvi metimai neleido mums perlaužti rungtynių. Ir to pasiekoj pralaimėjom. Su tais pramestais tritaškis antrąjį tolimo metimą pataikė Lukas Uleckas tik trečią kėlinį pabaigą, tai buvo 18 metimas. Kuomet čia bėdo slypi, ar čia daugiau buvo varžovų gynybos reikalas, ar tiesiog metimai nesukrito? Man labai įdomu, iš tų 29 tritaškių paskaičiuot per video, paskui pažiūrėjus rungtynės, kiek buvo laisvų, nes manau, kad daug laisvų buvo. Nenoriu sumeluoti, bet turbūt apie 20 iš tų 29. Ir čia jau yra, mes žaidėjus skatinam mest, mes žinom, kad daug turime tikų. Ir čia kažkoks jau gal ir spaudimėlis biški yra po tų pralaimėjimų. Varžovai žaidžia laisviau, neturi ką prarast, mes norim grįžti pergalių kelią ir tai kažkur mūsų užspaudžia. Kaip išmušė komanda Markuso Fosterio greitos pražangos, dėl kurių atrodė jūs ir patys ne su visomis sutikote? Tai yra krepšinio dalis, tai yra žaidimo dalis, bus tokių momentų ir mes turim daugiau sveikų žaidėjų, su kuriais galime tikrai rungtynės eiti ir jas laimėti. Ypatingai pirmąją rungtynių pusėje strigo palimas, kuomet aikštelėje nebuvo Markuso Fosterio. Kiek gal susitinkate su tuo teiginiu, kad šioje sezono fazėje labai esate priklausomas polime nuo vieno žmogaus? Nesutikčiau su tuo labai, iš dalies galbūt, bet esmė, kad turim mes pradurtą skylę realiai ir įmesti krepšį, jeigu norim rungtynės laimėti, nes toks pataikymo procentas, 9 pramestos baudos, daug ką pasako, mes nežaidžiam blogai, mes turim daug gerų žaidėjų, bet mums tai reikia vienų gerų rungtynių. Šiandien mes ir gynyboje tikrai aukojam savo kūną. Davėm to kontakto, privertėm varžovus 21 kartą suklysti, tai yra geras skaičius mūsų gynybai, bet krepšinis yra labai paprastas, reikia mesti krepšį. Ir pasikartosiu, turbūt reikia vienų geresnių rungtynių, kad žaidėjams sugrįžtų tas pasitikėjimas. Pirmajame kelinėje Morisas stipriai atakavo Friedrichsonas, bet Friedrichsonas po pertraukos nemažai pats palime sukūrė. Kiek sunku Islandą paslėpti gynybai ir apskritai kiek esate patenktas jo integracijai komandą? Sunku būtų, kai turėtume 2-3 tokius undersizus. Vieną mažesnį mes turim ir tikrai manau, kad aiškias turim idėjas, kaip jį paslėpti. Morisas įmetė tuos tokius fadeaways, tokius nebuvo ten labai lengvi metimai. Ir tikrai Elvaro gynyba mums kažkokių labai didelių, ne Elvaro gynyba lemia tas rungtynės tikrai. Ir integracija, matot, po truputį jis įsivažiuoja, tikrai nežiūrėkim jo skaičius, jisai duoda mums tos energijos, jisai išjudina kažkiek tą kamolį, kartais jis padaro ne tą tiesioginę asistą, o tą vadinamą ledo ritulio asistą, tai ir tikrai aštrus žaidėjas, kuris tikrai tikiu, kad mums padės dar daugiau. Treneri, penkta nesėkmė pailiui, turbūt jums pirmas kartas karjeroje, kuomet atsiduria tokia situacija, žaidėjams turbūt irgi tai yra naujiena. Kas yra svarbiausia šią situaciją, norint išlipti iš tų pralaimėjimų? Sunku vyrams, aš jau suprantu, sunku ir treneriams, bet turima tą perlaužti tik tai visi kartu ir geriausias vaistas yra pergalės, jų reikia dabar ir paprasčiausiai, kas padės, taiklus metimai padės. Ar manote, kad reikia sudėties papildymai ir įmanoma būtų jos sulaukti? Nemanau, kad jų reikėtų tokiam ankstyvam sezono stadijoj, tokio ankstyvoj sezono stadijoj, nes mes esam vis tiek nauja komanda ir reikia to laiko. Mes tikim žaidėjus, mes patys komplektavom komandą, mes žinom jų galimybės ir tikrai toli gražu ne visi dar parodė savo geriausias spalvas. Kaip man su tokia sudėtimi įmanoma titulą apginti, atsižvelgiant tai, kaip atrodo Žalgiris? Visų pirma, reikia laimėti rungtynės vienas. Tada mes galim šnekėti kažką. Dabar mes esam duobėj ir mes visos mintis, kaip iš tos duobės išlipti.
ir ką žaidime pakeisti, kaip kažkur paprastinti kažką, kaip žaidėjus pakelti, paliftinti, kažkur gal padrasinti ir panašiai, nes dabar jiems to palaikymo labiausiai reikia. Šiandien neveikia jūsų vienas ginklų greitas puolimas. 4 taškai kontratakose, Lietkabelio 10. Kodėl neveikia greitas puolimas? Dėl to, kad neatsikovojom kamuolių, suteikiam ypač pirmoji rungtynių pusėje, suteikiam labai daug antrų šansų ir kai tu neatsikovoji kamuolių, labai sunku yra bėgti ir tą stumt kamuolį į priekį. Tai ypač pirmoji rungtynių pusėje turėjom daug problemų, paskui tą kūną mes jau labiau paukojom kovoje dėl kamuolių ir antroji pusėje šiek tiek susitvarkėm. Nu, jie iš vis atkovoja Lietkabelį 12 kamuolių daugiau ir labai labai trūko Gyčio Radzevičiui. Kiekvieno mums žaidėjo trūksta, bet tai visą laiką šansas kitiems. Šiandien ir Lukui buvo šansas, ir Margo trečioj pozicijoje. Tai ne vienos vietos nebuvo laisvos.